Sveiki gyvi, ryta su spauda kviečia kartu pradėti penktadienį, gruodžio 2-ąją, kuri numatoma debesuota, diena gali kai kur palyti, o temperatūra šiandien ir visą savaitgalį išsilaikys panaši nuo 2 iki 6 laipsnių šilumos. Šiemet gruodis prasidėjo nežiemiškai, tačiau toli gražu nesiekė 1982 metų Lietuvoje užfiksuoto rekordo, kuomet lietuviai džiaugiasi 15 laipsnių šiluma. Nuo kol kas šalčiausių gruodžio orų rekordas 34 laipsniai šalčio 1969 metais. Varginančio šalčio gal ir nesinorėtų, bet iki kalėdų sulaukti baltos sniego būtų tikrai smagu. O dabar, kaip įprastai, pažvelkime, ką parengė šiandienos laikraščiai, o vėliau kalbinsime studijos viešnę. Kokios mums reikia policijos? Klausimas šio ryto Respublikoje. Visuomenė policininką norėtų matyti kompetentingą, sąžiningą, pareigingą, kultūringą. O koks policijos autoritetas šiandien? Apie tai, kokios policijos reikia Lietuvai, diskusija prie Žalgirio nacionalinio pasipriešinimo judėjimo apskritojo stalo. Mario Draghi, Europos centrinio banko prezidentas, leido suprasti, kad Europos centrinis bankas galėtų labiau prisidėti prie kovos su skolų krize, jei eurozonos vyriausybės pagaliau pasiryžtų fiskaliniai sąjungai. Paprasčiau tariant, griežtiems įsipareigojimams dėl biudžeto drausmės ir išlaidavimo apribojimo. Verslo žinių publikacija Europos centrinis bankas pasirengęs veikti reikia įsipareigojimų. Šiluma beveik 200 tūkstančių vilniečių būtų teikianti bendrovė Vilniaus energija prie Vilniaus savivaldybės pastatė autobusą, kuriame ketina šviesti gyventojus, kaip žiemą taupyti. Kodėl brangsta šiluma? Nuo ko priklauso šilumininkų pelnas? Kaip sumažinti išlaidą šilumai? Į tokius ir panašius klausimus žadama atsakyti vilniečiams. Publikacija Vilniaus dienoje ėmėsi mokyti taupyti. Vidmantas Mališauskas turėjo progą padirbėti valstybėje, kurią matė nedaug lietuvių. Darbą Libijoje nutraukė šūviai. Dėl pilietinio karo šachmatininkas buvo priverstas palikti šią šalį, tačiau parsivežė daug malonių prisiminimų. Taigi Respublikos rubrikoje Sporto žmonės apie arabų šalį ir šachmatą įspūdžiais dalyjasi šachmatų didmeistris Vidmantas Mališauskas. Knygynuose jau galima įsigyti Rūtos Oginskaitės knygą Jausmų repeticijos, metai su aktoriumi Vladu Bagdonu. O knygos herojų šiuo metu repetuoja būsimo kūrybos vakaro, kur bus pristatyta ir naujoji knyga programa, rašoma Lietuvos ryto publikacijoje aktoriaus autoportretai su gitara. Po kelio traumų sveikstantis Lietuvos krepšinio rinktinės lyderis Linas Kleiza grįžti į Nacionalinės krepšinio asociacijos klubą Toronto Raptors nesiveržia ir kol kas nežino, kada vėl pradės žaisti krepšinį. Interviu su krepšininku Vilniaus dienos sporto puslapyje rašinyje Linas Kleiza niekas manęs Amerikoje nelaukia. Gruodis metas, kai imame mąstyti apie šventinį kalėdų laikotarpį ir žinoma galvojame, ką padovanoti savo artimiesiems ar draugams. O be įprastų dovanų, kitam jų galėtume įteikti, tarkime, galimybę tobulinti savo žinias, plėsti akiratį. Todėl šiandien į studiją pasidalyti savo idėjomis pasikvietėme 5 kontinentų mokymo centro vadovę Vilmą Gabrieliūtę. Labas rytas, Vilma. Labas rytas. Iš tikrųjų, dovanos samprata gali būti įvairi ir padovanoti savo draugui arba artimam žmogui galimybę tobulėti, aš manau, yra puiki idėja. Tai gal tuomet trumpai apie mokymo centrą ir jo veiklą? Mūsų mokymo centras veikia 17 metų ir turime parengę 30 įvairiausių programų, kurios skirtos žmonėms norintiems tobulinti savo informacinių technologijų įgūdžius. Programos parengtos taip, kad žmonės, kurie skuba, irgi galėtų mokytis ir taip pat mokymosi teoriją pritaikome praktiškai. Taip pat norėčiau paminėti, kad mokymo centras prisideda prie mokymos visą gyvenimą įgyvendinimo strategijos, nes žinių, kurias mes įgyjome mokykloje, jau nebeužtenka. Tai jūsų mokymai galėtų būti puiki dovana bet kokios profesijos žmogui? Tai būtent, mūsų mokymo centre mokosi įvairių profesijų atstovai ir, pavyzdžiui, taip populiarūs Excel pažengusiems kursai yra labai pamėgti ir banko darbuotojų, ir buhalterių, administratorių, pavyzdžiui, dizaineriai atvyksta lavinti savo gebėjimų dirbant su kompiuterinės leidybos programomis, kaip Adobe Photoshop, InDesign ar Corel'iu. Žmonės, kurie atsakingi už įmonės rinkodarinius sprendimus, jie renkasi tinklalapių kūrimą ir panašiai. Be abejo, mūsų jaunoji karta yra ypač smalsi ir jeigu jie patys ar tėvai jiems sugalvotų tokius kursus padovanoti, ką galėtumėt pasiūlyti jiems? Kalbant apie vaikus, iš tikrųjų svarbu pamąstyti ne tik apie vaikų gebėjimus, bet ir apie jų prasmingą laisvalaikį. Nes, kaip žinote, 70% vaikų mokyklinio amžiaus praleidžia žaisdami kompiuterinius žaidimus laisvalaikiu arba naršydami internete. Dėl to mes nusprendėm praplėsti vaikų galimybes ir sukūrėm patrauklę 5 kontinentų akademiją. Taigi turim ir jaunimo grupė, ir vaikų grupė, kurie gali ateiti ir mokytis išbandyti įvairias kompiuterines programas, kurti prezentacijas, videofilmukus, žodžiu, kūrybiškai išmokti pristatyti savo namų darbus.
Ir kokio amžiaus vaikam jie skirti? Vaikai renkasi 8-11 metų, o jaunimą kviečiam 12-16 metų. Tarkim, tokia situacija. Anukas, studijuojantis užsienyje, nori bendrauti su seneliai Skype'u, tačiau seneliai vengia kompiuterio. Ar galima pagalbos kreiptis į jūs? Tikra tiesa, kalbant apie vyresnio amžiaus žmonės, jiems tiesiog reikia paskatimo ir palaikymo. Ne? Ir mes parengėm programą seniorams, kuri būtent ir skirta žmonėm, kurie nedrįsta, dar neprisiruošia prisėsti prie kompiuterio. Ne? Tai atėję seniorai čia išmoksta ir ne tik Skype'u naudotis, bet ir kaip užsiregistruoti polikliniką sužino, ar prašyti kalėdinį sveikinimą ir šiaip surasti reikalingą informaciją. Ir mokymai vyksta grupėmis ar individualiai? Stengiamės atsižvelgti visų besimokančių poreikius ir galimybes, dėl to galima mokytis ir grupelėse mažose, tai yra 3-4 žmonės, tiek individualiai, o jeigu žmogus turi kažkokių specialių klausimų, gali užsiregistruoti konsultacijai. Kągi, linkime jums puikių studentų ir šaunaus darbo. Ačiū. Nu, aš dar norėčiau priminti, jog rytoj gruodžio 3 dieną, skambant kalėdinėms giesmėms, Vilniaus katedros aikštėje bus įžiebta kalėdų eglė. O Rotušėje vyks Almos Adamkienės globojama tarptautinė kalėdų labdaros mugė, kurioje surinktos lėšos bus panaudotos vaikų ir senelių organizacijoms paremti. Taigi esate kviečiami prisidėti prie šių kilnių darbų. Kągi, darbingo penktadienio ir puikiai pailsėti savaitgalį, o gal jau po truputį imti galvoti ir apie kalėdinės dovanas. Atsisveikinu iki kitos savaitės.